Garbės du Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame jus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks vasario 20 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk mane atgelbėti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Išgirsk, meilingas viešpatie, maldas ir ašaras gailes. Jo šventą pasninką lydės 40 dienų. Tu mūsų širdis permatai, žinai, kad esame silpni, bet į tave štai gręžiamės, suteik malonės gelbėki. Nors daugel nusidėjome, atleiskit gailaujantiems ir savo vardo šlovėje išgydyk sielo negalės. Padėk į kūną tramdyti, marinti susilaikymu, o sielą pasnikaudama, tai atkrato nuodėmių. Švenčiausioji Trejybė, duok vienybę dievišką suteik, kad būtų mūsų atgaila vaisinga mums, o tau miela. Amen. Priimk mus viešpatie dvasioje nusižeminusius ir širdies sugrūdusius ir te tampa šiandien mūsų auka, tą priimtina ir maloniai viešpatie mūsų Dieve. Priimk į mus viešpatie, dvasioje nusižeminusius ir širdyje sugrūdusius, ir te tampa šiandien mūsų auka, tau priimtina ir maloniai viešpatie Dieve. Viešpatie, tavęs šaukiuosi, pas mane atskubėki, išgirsk mano šaukiantį balsą. Priimk mano maldą kaip smilkalo dūmus, o mano iškeltas rankas lyg vakaro auką. Pastatyk viešpatie prie mano burnos sargybą, budėtoją prie lūpų durų. Neleisk mano širdžiai nukrypti į piktą, kartu su nedorėliais įsivelti į piktadarystės. Neleisk man vaišintis jų skanėstais. Teplaka mane teisusis iš gerumo, ištikimas bičiulis mane tepamoko. Te neliesk niekada mano galvos nedorėlių aliejus, nes aš visada melžiuosi prieš nedorus jų darbus. Kai jų valdovai bus stumiami žemyn nuo uolyno, žmonės suvoks, kokie draugiški buvo mano žodžiai. Taip ariant išvagojama žemė, taip išmėtomi prie šeolo angos mūsų kaulai. Į tave viešpatie žvelgia mano akys, pas tave užuovėjos ieškau, neapleisk manęs pavojuje. Apsaugok nuo man paspęstųjų žabangų ir piktadarių pinklių. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Priimk Imk mus mus viešpatie viešpaties dvasioje dvasioje, nusižeminusius žemusius ir ir širdies širdies sugrūdusius, sugrūdusius, ir ir te te tampa tampa šiandien šiandien mūsų mūsų auka, auka, ta tau priimtina priimtina ir ir maloniai maloniai viešpatie viešpatie Dieve. Dieve. Tada šauksies ir viešpats atsilieps, prašysi pagalbos ir jis tars: aš čia. Tada šauksis ir viešpats atsilieps, prašysi pagalbos ir jis tars, aš čia. Garsiai šaukiuosi viešpaties, balsiai viešpatį maldauju. Savo skundą jam išlieju, išsakau savo kančią. Kaip visiškai drąsos nustoju, tu žinai mano kelią. Kelyje, kuriuo keliauju, priešai paspendė man žabangas. Žvelgiu į dešinę ir dairausi, neturiu bičiulio, kuris man padėtų. Nėra jokios užuovėjos, manimi nesirūpina niekas. Viešpatie, tave šaukiuosi, sakau, tu užuovėja mano, visa, ką turiu šalyje gyvųjų. Išklausyk mano pagalbos šauksmą, nes į neviltį aš pasinėriau. Gelbėk mane nuo priešų, nes daug stipresnės jų jėgos. Iš kalėjimo mane išveski, kad šlovinčiau tavo vardą. Gursis aplink mane teisėjai, matydami tavo gerumą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Tada Tada šauksies šauksies ir ir viešpats viešpats atsilieps, atsilieps, prašysi prašysi pagalbos pagalbos ir ir jis jis tars, tars, aš aš čia. čia. Kristus numirė už mūsų nuodėmes, teisusis už neteisiuosius, kad mus nuvestų pas Dievą, beje, kūnų numarintus, o dvasia atgaivintus. Kristus numirė už mūsų nuodėmes, teisusis už neteisiuosius.
kad mus nuvestų pas Dievą, beje, kūno numarintas, o dvasia atgaivintas. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu, bet apiplėšė pat save, prisimdamas tarno išvaizdą. Ir tapdamas panašus į žmonės. Jis ir išorė tapo kaip visi žmonės. Jis nusižemino, tapdamas klausnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiais vardu. Kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemę. Ir kiekvienos lūpos Dievo šlovė išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada, tai per amžius, amen. Kristus numirė už mūsų nuodėmes, teisusis už neteisiuosius, kad mus nuvestų pas Dievą, beje, kūno numarintas, o dvasia atgaivintas. Kaip Dievo bendradarbį norime įsispėti, neimkite Dievo malonės veltui, jis sako, aš išklausiau tavęs priimtinu metu, aš tau pagelbėjau išganimo dieną, štai dabar palankus metas, štai dabar išganimo diena, mes niekam jokių atžvilgių neduodame ankstino nupulti, kad mūsų tarnystė nebūtų peiktina, priešingai, visa, kuo mes pasirodome, Dievo tarnai, išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjame. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėki, nes tau nusidėjame. Išklausyk, Kristau, mūsų meldimą, nes tau nusidėjome. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Jėzus praleido dykumoje 40 dienų šėtono gundomas. Buvo kartu su žvėrimis ir angelai jam tarnavo. Jėzus praleido 40 dienų šėtono gundomas, buvo kartu su žvėrimis ir angelai jam tarnavo. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alkstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jėzus praleido dykumoje 40 dienų, šėtono gundamas, buvo kartu su žvėrimis ir angelai jam tarnavo. Šlovinkime viešpatį Kristų, tapusi mūsų mokytojų, pavyzdžių bei brolių, ir melskime jį. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Kristau, tu tapai į mus panašus viskuo, išskyrus nuodėmę. Mokyk mus džiaugtis su besidžiauginčiais ir verkti su verkiančiais, kad mūsų meilė diena iš dienos vis auktų. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Leisk tau alkstančiui patarnauti, kai maitinsime alkstančius, ir tavo troškulį numaišinti, kai girdysime trokštančius. Viešpatie, atgaivinki savo žmonės. Tu prikėlė Lozorių iš mirties miego. Nuodėmė mirusiems leis tikėjimu ir atgaila sugrįžti gyvenimą. Viešpatie, atgaivinki savo žmonės. Įkvėp daugelį žmonių visuoliau ir tobuliau eiti tavo rodomų kelių, sekti mergelės Marijos ir šventųjų pavyzdžių. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Mirusiems leis patirti tavo prisikėlimo garbę ir amžinai gerėtis tavo meilę. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Trumpoje tyloje sakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, atgaivink savo žmonės. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Visagali Dieve, tegul pradėtoji metinė gavėnios atgaila mums padeda vis labiau suprasti Kristaus liepinį ir deramų elgesį siekti jo vaisių. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyveni ir išpatavai per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir te nuveda į amžinai gyvenimą. Dėkojame visiems už bendrą maldą bei buvimą kartu.